Klaipėdos apylinkės teismas padėjo tašką rezonansinėje byloje. Joje teisiama visiškai girta kūdikį pagimdžiusi motina. Tai pirmoji tokia byla šalyje. Praėjusių metų pavasarį Klaipėdos universitetinėje ligoninėje moteris pagimdė mergaitę. Mažylės kraujyje medikai nustatė mirtinai pavojingą alkoholio kiekį – 4,9 promilės. Motinai perpus mažiau, šiek tiek daugiau nei 2 promilės. Motina teisme dievagojosi, kad neštumo metu alkoholį vartojo tik kartą, nors prokurorai įtarė, kad moteris nuolat girtokliavo. Ekspertams to nustatyti nepavyko, mat tokie tyrimai nėra atliekami. Girta gimusi mažylė šiuo metu gyvena su laikinais globėjais. Anot socialinių darbuotojų mergytė nerami, turi sveikatos problemų. Dėl mergytės sunkaus sveikatos sutrikdymo kaltinama motina prokurorai prašė įkalinti 2 metams lygtinai. Jos advokatas reikalavo išteisinimo, esą negimęs kūdikis dar nėra nusikaltimo objektas.